Prieš žaidimo praėjimą aš esu šitoje salėje, kur nugalėjau paskutinį bosą, kuris man kaip ir nepasirodė per daug sudėtingas, nors aš anksčiau buvau susidaręs tokią nuomonę, kad jis yra sudėtingas, bet galbūt mano partneris daug labiau buvo išprusęs ir jisai didžiąją dalį boso gyvybių nuėmė pats. Taigi, nieko nelaukdamas, judu į priekį ir mano patarimas jums nesikauti čia su niekuo, tiesiog bėgti, prabėgti, taip kaip aš padarysiu ir aš pasirinksiu bėgti tiesiai. Pro visus priešus bandykite prabėgti, jeigu neišeis, tada kartokite tai, kol išeis, nes kautis su jais čia yra beprasmiška. Per daug sudėtingi ir per daug gali blogai baigtis jums visa tai. Neįsivaizduoju, reikia paimti greičiau, uždegti tą. Po velniais. Tai ką dabar aš turiu su tavimi kautis? Nenormalusis. Gerai. Nu. Štai taip. O nuo čia reikėtų kaip ir ramintis. O ginklas, ginklas, rašyta žinutė ginklas ir dabar reikia prisiminti, iš kur aš atėjau. Taip. A, aš pats čia galiu nušokti. Ne. Šito aš tikrai nedarysiu. Kas čia? O, pagalba? Ne, man pagalbos nereikia. Aš iš šito koridoriaus atėjau. Viskas aišku, vaikštom papilį, gražiai viskas atrodo, tiesiog norisi čia pasilikti, pagyventi, pagerti. Gerti, nu jo. Ir beje, sveiki sulaukę naujųjų metų. Dabar galvoju, ar čia man apsimoka su tuo kautis. O. Gerai. Nu ką, dabar vieną po vieną iškrapštysime visus. Bandysime bent jau taip. Nagi, ateik. Come on. O, čia jūsų daugiau yra. Bet aš niekur neskubu. Taigi. Nagi. Ir okei. Okay. Tai taip, vieno nebėra, dabar atėjo eilė lankininkui. Oi, pasipylė kraujų krūva. Ir kas čia? Oi, čia manęs daug kas laukia. Nagi, nagi. Pirmyn. Prašau, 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 kaip nors. Nu negaliu aš. Vis tiek būti nesužeistas. Visokio šūdo. Prisirenku. Ir čia turbūt ant manęs neužkris nieks. Na, jo. Vyrukai, ko jums reikia? Pamiršot ką nors? Tai patinka dangaus spalva.
dabar galvoju, ar apsimoka lysti tenai, nes lindus tenai, ojojoj. Nu gerai. Žiūrim, kaip čia bus. Kas čia mane užpulti gali. Taip. Jau užpuolė. Riteris. Fog wall ahead. Rimtai. O man čia patinka. Kas čia? O, visa krūva. Va, jūs matote, kokios paslaptys čia pas mus. Kažin, kur aš čia nueičiau, jeigu eičiau. A, ok. Nusileidžiam. Ir dabar galbūt reikėtų prabėgti visą šitą makalynę. Na, dabar negalėsiu pasigydyti, o ne. Na, kaip sakoma, bėgam, prabėgam per visus. O, oh, no. Ne, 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 ne. Čia. Čia geriausiai. Tik man su tuo vyruku reikia susidoroti. Kol jisai su manim nesusidorojo. Kas dar čia ateina pas mane? Fū, niekas, gerai. Pailsim, pasipildom energijos. Atvykome į drakonų gyvenvietę, drakonų barakai. Drakonų bendrabutis. Taigi taip. Dabar, žiūrovai, mes darysime viską iš lieto. Niekur neskubėsiu ir tikėkime, viskas bus gerai. Einame į viršų, tenai turėtų būti riteris sidabriniais šarvais, su kuriuo tiesiog susikausiu. Arba nesikausiu, nežinau. Nelabai aš jam ir nuėmiau. Nu, nemanau, kad jisai mane galėtų. O, ir gavome ietį. Kasgi toliau? Oho. Matau drakoną. Nejaugi jisai gyvas. Nejaugi jisai mūsų puls. Na, pro čia nepraeisiu, aišku. Aš jau žinojau už kartą, kad nepraeisiu pro čia. Tai net nesiruošiu aš pro čia eiti. Nagi. Sirptelkėt. Ne. Man tas pats. Ką jūs padarysite? Aš žinau, ką aš dabar darysiu. Ir iš karto ten tą vyruką priploti reikėtų. Iš karto. Bėgti, nubėgti ir iš karto priploti, kol jisai nepavirto. Jis jau būna. Su kurio kautis tikrai nenorėčiau.
O, dabar viskas gerai. Va, matote, kas pasidarė. Dabar su tokiu kautis jau, nu, nelabai norėčiau. Labai ugnies bijau, tai sudės. A, velnės. Sunaudojau visą ugnį. Dėl ko? Ogi dėl nieko. Gerai. Einame čia, žiūrėsim ką čia. Jau tiesiog nepamenu. Bet čia galiu tikrai, žinokit, žiūrovai ir labai greitai. Na, bet tiek to. Labai atsargiai. Susikausime. Kaip plėšikais. Čia dar kažkas turėtų ant manęs užpulti, bet nu ką. Kur dar? Iš kur pareis plėšiukų armija? Palaukit, o kaip tenai? Nebeatsimenu, tikrai neatsimenu, žinokit. Ach, taip. Ir ką, norėjai mane sužlugdyti, nepavyks taip lengvai. Ir kasgi čia yra? Ogi nieko. Oi ne. Oi ne. Tikrai ne. Su tuo storuliu tikrai nenorėčiau kautis. Pasilsime. Kągi, pailsėjome ir dabar galime judėti toliau. Mūsų ramybės tikiuosi nesudrums. Baisu netgi bėgti. Tikiuosi nesudrums nei su ramybės, niekas. Na. Dar vienas vyrukas su kirvuku ateis pas mus. Na. Vyrukas bezdaliukas. O šitam vyrukui ką reikėtų padaryti? Išrašyti vaistų. Tiesiog, kad daugiau nesikesintų į mus. Šiaip reikėtų eiti pro šitas duris, bet... Bet tenai kažkas yra, bet... Oi ne. Oi ne, ten riterio kalnai. Taip reikėtų eiti į šitą menę ir bandyti. Bandyti laimę, tiesiog. Ir kodėl man neleidai? Ach, tu velnie.
Dar jeigu mane kas nors užpultų, viskas būtų. Negaliu pasigydyti. Teks palaukti. Nu, eiti į apačią pasižiūrėti, kas ten yra. Nelabai atsimenu, kas čia apačioje gyvena. O tai tau. Na, gyvenk toliau. Sveikata. O mes pro čia turėtumėm prabėgti drąsiai. Laisvai ir drąsiai. Bėgam, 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 bėgam. Šitame kambaryje turite pasisaugoti, nes galite labai greitai žūti. Labai greitai. Nu, tik ne į kampą. Neįsprauskite manęs į kampą, chebryte. Oh my god. Čia visokie ugniagesiai. Taip aš juos vadinu. Labai greitai gali prarasti gyvybės vien dėl to, kad pataiko jas į tave su bombom. Visokiom bombom. Ir iš kur jūs taip išmokote? Tep. Nu va, dabar atsirado motulė. Oh. Ir kur aš čia pateksiu? Vagys. Nu, po velniais. Paprasta vieta, nieko neypatinga. Bet aš ne čia dar norėjau eiti. Palaukite, o kasgi čia yra? Riteriai? Apačioj kas? Įdomių dalykų darosi. Ir kasgi čia bus? Vartus atsidariau. Įdomiai. Bet aš dar norėčiau nueiti. Pas tuos vyrukus. Jūs gal galit ateit pas mane? Po vieną, teisingai. Turėjai man pataikyti. Nagi, nagi. Teka, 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 teka. Tei, gerai. Kaip ir sakiau, viską iš lieto. Na, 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 jau tu tai jau tikrai.
Gerai, o dabar reikėtų sugadinti gyvenimą štai šitam vaikeliui. Oi. Va, štai. Numarinsime tą drakoną. Štai taip. Ramu, tylu. Galiu pasivaikščioti dabar. Nebetrukdys mūsų drakonas. Bent jau vienas, o kas tam atsitiko? Irgi? Kažkas blogai? Na, nežinau, aš to nenorėjau, atsiprašau. Ne, iš tikro viskas gerai. Taip ir turėjo viskas būti. Labai daug visko yra, labai daug. Čia. Ai, teisingai, va čia dar galiu nušokti ir pasiimti kai ką. Bet norėčiau dar čia pa sugauti tą, bet jaučiu nesugausiu, nesugausiu. Ne, sugavau, gerai. Ir dabar ramiai sau, neskubėdamas, susirankiusiu daiktus. Šitas drakonas prisnūdo. Žuvo vargšas. Čia vartus atsidariau. Ai, pro čia aš tiesiog. Nu ką, viskas aišku. Reikėtų tiesiog prabėgti pro čia. Ar čia yra dar apačioj kas nors, kas mane sudomintų? Ai, tas riteris čia savo stebuklingais prijomais manęs tikrai ne. Nepagąsdins. Taip, aš čia nusileidau kur. Baisu. Vienu žodžiu galiu pasakyti baisu, bet tuo pačiu ir gerai, kad aš čia nusileidau. Štai. Štai mano sutrumpinimas, žiūrovai.
Galiu pasigydyti, galiu pailsėti ir galiu su jumis atsisveikinti. Susitiksime kitoje dalyje. Ačiū, kad žiūrėjote.